veikia mane draugai paprašė pašitą mašiną nepapasakoti. Ir jinai lekia kaip saibas, važiuoja greitai. Ir jinai važiuoja bar lavą, bar vandenį, bar visur. Įveikia visus kalnus, kliūti. Ir gali viską pervažiuoti. Išskyrus kėdę, mašiną, dėžę, visus kelnes. Einam įspakuoti. O, jūs jau čia, kaip aš jūsų nepamačiau. O, šiuo mašinu tilptų 4 žmogeliukai, tik namuose tilptų ir jinai važiuoja. Kuris valdas valdtuko? Tokiu, parodžiu iš tikro, kaip jinai važiuoja. Super mašina, galėsim eiti žaisti.